ką, į naują misiją einam. Šį kartą gavom užduotį iš pačio Tado Šidiškio ir jis manęs paprašė, kad aš surasčiau tokią ypatingą vietą Vabalninko apylinkėse. Taip, net Vabalninko apylinkėse. Jo, tai aš dabar einu į nemenką žygelį. Tai yra menką žygelį, kokių 12 kilometrų. Ir bandysiu surasti tokius mėlynus akmenis. Galbūt net pilkapį ir dar kažkokią kalvelę. Jo, ir tie mėlyni akmenys senovės lietuvių buvo laikomi šventais. Tai iš tikrųjų labai įdomu, ar man pavyks juos rasti. Daugmaž žinau, kur eiti. Tai į kelią. Priėjome įdomesnį Vabalninko objektą. Tai senasis žydų kapinės. O už žydų kapinių yra labai įdomus objektas. Pasakiška vieta. Pilna va tokių milžiniškų akmenų. Kaip gražiai jie dabar apsamanoja. Wow. Geras. Eina savo. Čia pilna jų. Visur, wow. Nu, realiai niekur kitur Lietuvai nesu matęs tokios vietos. O gal prisimenat, iš kur tie akmenys čia atsiradę? Suvežė? Iš kur? O čia nuo laukų belerasiai. Nuo laukų? Nu. Tai čia labai daug tokių didelių akmenų būdavo? Nu. Čia visus laukus tas iki. Pat prieš kelią. Oho, čia kokia įdomi vieta. Iš kur šitas? Čia irgi. Ačiū, aš žmonės jau kvailiok. Nu jo, gerai atrodo. Ačiū. Gerą darbą. Akmenis, kaip girdėjot, suvežė žmonės, bet kodėl jų tame lauke buvo tokia gausybė, tokių didelių? Man tai mistika. Tadas Šidiškis sakė, kad Vabalninkas iš tikrųjų yra ypatingas kraštas, nes jame nėra nei kalnų, nei upių, nei ežerų. Tikrai ypatingas. Galima su to sutikti. Bet pavasarį iš tikrųjų grioviai tampa upėmis ir aš nežinau, kaip man dabar pereiti į kitą pusę. Jėga, priėjau mišką ir vis dar jokio praėjimo. Esu belė kaip nukrypęs nuo tikslo. Ogi jokio kelio, reikia dar toliau eiti. Visiškai priešingą pusę. Blyn. Štai upelio pabaiga, bet kur eiti toliau? Nežinau. Eisiu. Matau apleistą trobą. Labą dieną. Blin, kaip aš šitą velnį išsigandau. Eik tu savo per visą kūną pagaubai nuėjo. Ok, metas eiti iš čia. Ir pradeda mano įdantis. Kažkoks šiurpas krečia kūną. Gal tenai bus praėjimas? Ne, tik tai dar vienas griovys. Po galais. Kiek galima. Dariau šortkatą. Biški sunku čia eit. Blin, kokie sunkus batai, tuoj pamesiu juos. Fuck! Oh god! Skastu! Oh god! Blin, koks aš debilas!
Ką aš darau su savo gyvenimu? Aš negaliu patikėti, ką tik priėjau. Ar tai kelias? O ne griovys? Wow! Griovys ir tiltas pro griovį. Eik tu savo. Wow! Oh my god. Eik tu savo, aš kitoj pusėje į griovio. Pagaliau. Ne, tik ne tai. Tik ne tai. Aš mirsiu čia. Fuck. Fuck you. Oh yeah. O kur aš esu, tai žinokite, neįsivaizduoju. Nemes kelio dėl takelio. Mečiau dėl pelkės. Jaučiuosi kaip iš tų filmų, kurie daro savo įrašus. Ir po to iš jų padaro filmą, kai jas randa negyvus. Fuck, aš neįsivaizduoju, kur aš esu. Pelkiai. Totalioj pelkiai. Ne, viskas gerai, yes. Išėjau iš miško, vis dar neįsivaizduoju, kur esu, bet išėjau, perėjau visą mišką. Nu ką, einam iki sekančio griovio. Pagaliau grįžom į maršrutą. Čia. Pradedam ieškoti šventųjų akmenų. Sunku žiūrėti įrašę, bet čia labai panašiai va po ilgą kalvelę. Ir ant šitos kalvelės pagal legendą gyveno milžinas. Ir joje yra dabar palaidotas. Nu, dabar čia kažkoks kitas milžinas gyvena. Geriau apžiūrėjai šitą vietą. Panašu, kad čia bus va tas 10 metrų skersmens pilkapis. Nuo pilkapio šiaurės rytus parašyta išsidėstę didokų akmenų. Ir vienas jų kiek pailgas, mėlynos spalvos. Vos neužkrito mane šaka. O čia yra mėlynas akmuo. Jo, mėlynas. Nėra jis labai didelis, bet va turi va čia va tokių va keistų išpjovimų. Čia irgi taip pat suskeldęs mėlynas akmuo. Gerai, reikia dar vieną surasti. O ką čia mes turim? Taip, čia vienas iš tų akmenų. Vienoje pusėje yra laipteliai. Kitoje pusėje buvo galima žiūrėti va tokiu tarsi kryžių. Super. Tai ką, panašu, kad misiją įvykdom. Buvo žiauriai sunki kelionė. Bet atradom šventus akmenis pilkapį. Ir aš dėl to esu patenkintas.